Gerą dieną, mėly krepšinio gerbėjai, jūs žiūrite laidą Krepšinio savaitė, o šiandien mes tęsime pasaulio taurės rungtynių apžvalgą ir pristatome mūsiškių antrojo etapo rungtynių fragmentus. Per pastarąją savaitę dar nepralaimėjusi Lietuvos rinktinė iškovojo dar du skambius laimėjimus. Visų pirma, kovoje dėl ketvirtfinalio lietuviai 92-67 įveikė Graikijos rinktinę. Pagrindiniu pergalės pamatu tapo tritaškiai metimai. Jų lietuviai per trečiąjį kėlinį pataikė net 6. Kėlinys buvo laimėtas 25-15. Ir į lemiamą 10 minučių atkarpą lietuviai keliavo su 6 taškų persvara. O ketvirtasis kėlinys prasidėjo lietuvių spurtų 10-2 ir po tokio smūgio graikai jau neatsigavo. Lietuvos rinktinėje rezultatyviausiai žaidė Rokas Jokubaitis. Gynėjas pelnė 19 taškų, išdalino 6 rezultatyvius perdavimus ir dvikovą baigė pelnęs 25 naudingumo balus. Ignas Brazdeikis rungtynėse su graikais pataikė visus 7 metimus iš žaidimo ir surinko 18 taškų. Po 15 pelnė Jonas Valančiūnas ir Eimantas Bendžius. O dabar dar kartą prisiminkime istorinę Lietuvos rinktinės pergalę prieš Jungtines Amerikos valstijas. Po 19 metų pertraukos lietuviai patiesė amerikiečių žvaigždyną. Pergalė antrojo etapo paskutinėme mače pasiekta rezultatu 110-104. Lietuviai tik trečią kartą savo šalies istorijoje nugalėjo Jungtines Amerikos valstijas. Prieš tai buvo padaryta 1998 pasaulio čempionate ir 2004 Atėnų olimpinėse žaidynėse. Lietuviai pirmąjį rungtynių kėlinį sužaidė tiesiog įspūdingai. Darniai ir gražiai žaidę mūsiškiai po pirmųjų 10 minučių pirmavo net 31-12. Antrajame kėlinyje skirtumas pašoko ir iki rekordinės 21 taško čybos. Vis dėlto po pertraukos amerikiečiai ėmė grėsmingai artėti. Tačiau rungtynių pabaigoje Mindaugas Kuzminskas pataikė fantastišką tritaškį, o tašką padėjo Tomas Timšai kraudamas kamuolį iš viršaus. Penktąją pergalę iš eilės pasaulio taurėje iškovojusi Lietuva ketvirtfinalyje rugsėjo 5-ąją egzaminavo Serbijos rinktinę. Į tą mačą nusikelsime šiek tiek vėliau. Istorinio triumfo pagrindiniai kalviai: Vaidas Kariniauskas pelnęs 15 taškų, Mindaugas Kuzminskas pridėjęs 14 ir Jonas Valančiūnas surinkęs 12. Apskritai Lietuvos rinktinėje rungtynėse su amerikiečiais visi žaidėjai pasirodė aikštėje pelnė taškus. Nuo suolo nepakilo tik Gabrielius Maldūnas. O dabar persikelkime jau į ketvirtfinalio batalijas ir pažiūrėkime, kaip lietuviams sekėsi su serbais. Deja, bet ketvirtfinalio etapo barjeras Lietuvos rinktinei pasirodė per sunkus. Mūsiškiai 68-87 neatsilaikė prieš Bogdano Bogdanovičiaus vedamus serbus ir baigė kovą dėl pasaulio taurės medalių. Pirmąjį pralaimėjimą šiame turnyre patyrusi Lietuvos rinktinė rugsėjo 7 dieną stojo į pirmąją akistatą dėl 5-8 pozicijų. Šis pralaimėjimas ne tik skaudus dėl to, kad jis buvo patirtas praėjus porai parų po istorinės pergalės prieš Jungtines valstijas. Šis pralaimėjimas apmaudus dar ir tuo aspektu, kad Lietuvos rinktinė turėjo tikrai puikią progą po ilgos pertraukos pasidabinti medaliais, kuriame nors prestižinėme krepšinio turnyre. Deja, to teks palaukti iki kito karto. Lietuviai šiame ketvirtfinalyje laimėjo tik pirmąjį kėlinį 25-24. Antrojo kėlinio pabaigoje serbai pataikė tritaškį ir pirmą kartą skirtumą padidino iki dviženklės ribos. Trečiajame kėlinyje lietuviai ir toliau bandė atlaikyti Serbijos rinktinės puolimo bangas, tačiau tą padaryti buvo sunku. Lietuviai ne tik pralaimėjo, bet ir nebetęs kovos dėl apdovanojimų. Bet nenuleidžiam galvos, jei mums nesiseka 9 kartus iš eilės. Anksčiau ir vėliau į Lietuvą tikrai sugrįš medaliai iškovoti prestižinėme krepšinio turnyre. Pirmajame pasaulio taurės mače dėl 5-8 vietos Lietuvos rinktinė pranoko Slovėniją ir atsirevanšavo pastarąjį už 2 skaudžius pralaimėjimus patirtus 2021 ir 2022 metais. Galutinis rungtynių rezultatas 184 paskelbė apie lietuvių laimėjimą, o tai reiškia tik vieną, kad rugsėjo 9-ąją lietuviai dėl 5 vietos turnyre susitiks su Latvijos rinktinė. Su ta pačia, su kuria lietuviai baigė ir pasirinkimo pasaulio tauriai rungtynių ciklą. Lietuviai jautį už ragų rungtynėse paėmė jau pačiame pirmajame kėlinyje ir pelnė 33 taškus. Vėliau Slovėnijos rinktinė mėgino grįžti į žaidimą, tačiau Lukos Dončičiaus pastangų buvo maža. Lietuvių gretose rezultatyviausiai ir naudingiausiai žaidė Jonas Valančiūnas.
Jis pelnė 24 taškus, atkovojo 12 kamuolių ir dvikovą baigė pelnęs 29 naudingumo balus. 15 taškų lietuviams surinko Ignas Brazdeikis po 14, Mindaugas Kuzminskas ir Deividas Sirvydis. Lietuvių pagrindinė varomoji jėga šioje dvikovoje buvo 3 taškai. Jų lietuviai pataikė net 14 iš 25. Kitoje laidoje papasakosime, kaip sekėsi lietuviams paskutinėme čempionato susitikime. O dabar jau atsisveikiname. Iki kitų susitikimų.